Draugelkas iš pačio ryto mane pasitiko. Ką jūs čia veikit? Normaliai. Atplaukė. Tu kaip čia. Nori krantai išlipti? Tai tu nereikia daryti. O, pavyzdėkit. Ką jums čia savo sugalvojo? Jo kažkas tai pripratino valgyti iš rankų. Nu. Labas rytas. Labas rytas, draugai. Labas rytas, gulbės. Žodžiu, visi labas rytas. Jūs davai, čia mano žvybos vieta, karočiai. O jūs ką čia darot? Maisto ieškat? Plaukiam. Einam čia. Neklauso. Normaliai. Vienu žodžiu, atvažiavau šį tokį karjerą. Ir bandysim pagauti žuvį. Kokią nežinau, kokią nors. Bet prieš tai be kameros buvau, tai pagavau čia raudžių gražių, karosą vieną. Ir kažkas čia vartėsi neblogai. Nu, bet tos blemba, aš nebegaliu. Nu, žodžiu, čia ir buvo žmų, tai turiu dabar jau nebėra. Nes jau su savo lastais jas išbaidė. O gal ne? Tai gerai, jau rytukas kiek čia. Nu, kokios... Po 5 jau viskelį. Tai reikiu šertis, mestis ir bandysim gaudyti. Koks gražus rytas. Plaukiam. Toliau, biški, toliau. Nechamėlinam. Nieko rūčiukas neturi, nieko nepaėmė. Plaukiam pro šalį. Plauk, ten yra maisto kažkur, po tą pusę. Čia nėra maisto. Čia viskas valgyta. Ai, kas. Pasiėmiau čia šį kartą biškį pašariuko, nes prieš tai šėriausi vien tik žirniais. Tfu, blembo, kai žirniais, kukurūzės. Tai dabar paėmiau tokio karpinio. Turėjau tokio stamboko. Tai pabandysiu su to karpiniu. Dar biškelį. Užšert. Vienas tik. Kaip pas mane draugės normaliai? Jis net nesiruošė išplaukti šį. Eik tu savo, reikia įtmės pūdinį meškerį. Greičiau. Gal jos pasitrauks tada. Tai šiandieną Rūčikas dar turi ir naktinių sliekų. Tam reikalui. Gal ir pabandysiu. Gal ir pabandysiu. Thank you.
Nes man kažkas sakė, kad čia sliekų iš vis nekimba. Blemba. Nu, o, du purškalas nesaugoja visai. Ar tik reiks atsinešti tą aną blembą, kur turiu termo kažkoks jis ten. Elektrinis. Vienas žodžiu, pradžiai viską susimetam, pasišeriam. Tada galima kažką čia ieškoti, vaikščiai. Aišku, būtinai reikia graibštą pasiruošti tam reikalui. O ką dabar reikia pašert biškelį? O tokius, o bumbolčikus. Nediskus. O kaip čia nediskus bendrai? Normalus tokie visai. Dabar dar kukuriziuko. Jorysim norfinio. Manau, tam kartu užteks. Iš aš kaip pavarysiu, tai visi toj pavalgys ir išklauk kitur.
Nu geras šaikė, dabar žiūriu, ar nusifilmavo kažkas po vandeniu. Nu ir ką jūs savo galvojat, rimtai yra žuvies, kažkas ten plaukėjo. Aišku, nelabai nesuprasti, kas ten plaukėjo. Plus vanduo nėra skaidrus. Bet žuvį mačiau, dvi tiksliau, tokias didesnės. Tik tai nelabai supratau, kas ten. Blem, lyg tai kojos bajavos, ar tai karšiukas irgi lyg tai buvo. Nu kažkas iš to. Bet vanduo labai užmutintas. Tai va čia va klausimas. Bet, nu jo, faktas tas, kad su kamera galima kažkaip ten pafilmuoti būtų. Tik būtų gerai vandenukas, kad skaidrėsnis būtų. Nes dabar tai sunkiai matosi, vėl nežino. Nežinau tiesiog. Bet blem, vat labai gerai, kad tas flešiukas yra. Nufilmavai biškelį, gali pasižiūrėti, kas ten per vaizdelis. Bet ten kiek daug žolių, tai ką aš žinau. Man atrodo, kad ten reikia kokią dieną užplaukti, išvalyti. Biškelį. Nes nu ką tu ten vien žolis. Ten tas masalas, kai įkrenta, tai nieko ten turbūt nesimato. Nu bandau dar kartą užmesti, pafilmuoti dar biškį. Bet kad žuvies ten yra, tai faktas. Nes ten taip vanduo sumutintas, ką aš žinau. Ir pastoviai viskas ten juda. Tai toks vaizdas, kad ten žuvies yra, jinai ten dodas ir ausiasi dabar po tas, po tą dumblą. Bet va, ar pavyks pagauti, tai čia klausimas. Nu kągi, kamera parodė, kad žuvies ten yra nemažai. Ir nemažos. Bet jinai kaip nenori. Tai bandau dabar dar dziką dėti. Pridėsiu dzikučio ir... ir kukurūziuką užmėsiu. Pabandysiu aš kukurūziuką. Slyvos skonio. Ša. Netriukšmauk. Dar nuėjau atsinešiau iš mašinos padaryti, kad man kamera būtų ant dugno stovėtų. Ta prasme, kad man jos neneštų. Nes atneša tiesiai į žolės. Ir tada aš ten iš vis nieko nematau. Bet tai kai saulė čia zapadlo daro? Eina savo. Konkrečiai. Visiškai akina, nieko nesimato. Blemba, blemba. Galėtų biškelį. Debesėlį užėti. Kas čia yra, padidinau gylį, tai dabar atvirkštinis variantas. Plūdė nekyla, bet neria. Oba, kliovas. Paguldė plūdę. Kas čia karšis? A, va. Aik tu savo, ką šitai provi? Normaliai. Nu dabar su visą kamerą išlysiu aš. Ai, aik tu savo, hebra, ką šia? Bet tai koks monstras. Ai, šiandien. Jaučiu, kad išeis man su visą kamerą. 100%.
Ir tą saulę nieko nematau. Matau karšis. Lengva, kaip paimti per tą žolės. Jo karšis. Bet geras. Ir man atrodo, aš turiu bėdą. Eina savo. Sikročiau žolių įsikabino man. Ką daryt? Kurio kišenė telefonas šitoj? Manau, kad aš... Blem. Mėsim toj telefoną į krantą. Kažkur esim paskui. O blemba, dar raktelį kišenį. Nu ką, tiek šlapintis. Normaliai. Kai arunčiukas čia. Išsimaudys dabar toj. Kai tik išsimaudys, tai dar nieko tokio. Bet kaip žiūrį išbaigys, tai visi būtų įgalėjo. Gal tu bandysim kaip nors ramiai. Man iški ilgesnių botų reikia. Bet karšis koks gaivus. Nu, atėk. Oba. Yra. Yra. Šeta. Jo, aš sakau, kad man atrodo, kad su kameras kantirmai. Nu, filmavau. Karšis. Matėsi. Huuu. Jėga. Vis dėl to pavyko. Nereikėjo šlapintis. Vat ko nesitikėjau. Tai tikrai nesitikėjau. Tokio karšieco. Nu gražus karšis, labai gražus. Ai, dzikas su kukurūzu. Matai, ką reiškia? Kai uždėjau dzikutį. Iš karto. Bant. Ir yra. Kas čia velnės. Kaip užsikabino. Tai kai kabliukas įsisegė. Belenkaip. Vsio. Vo, hibrite. A ko jis toks visas sikrūjinis? Kai runčiukas karšiuką pagavo kilogramą maždaug. Hehehehe. Normaliai. Nu. Nu, bet mūsų tikslas ne karšis šiandien. A gal paimti šitą? Net nežinau. Nu, viskas. Nuspręsta, paleidžiam. Bet fainuolis. Geras. Yes. Super. Man patiko, kai jis davė čia vaizdu. Nu tai ką, jeigu toks variantas pasiteisino, tai ir toliau tai bandom. Dėdam dzikučio. Ne nusaulėje. Vėl net akiniai nepadeda. Taip šūtina, kad ką aš žinau. Ir su akiniais man vaizdelis nekoks. Bet kad čia karšiai ateis, tai tikrai nesitikėjau. Ir kai jisai čia pradėjo varinėt, tai irgi nesitikėjau, kad čia karšis. Pagal tai, kaip jau tikrai galvojau, kad lynas 100%. Va, ką tau, lynas. Va, tau ir lynas. Nu. Tai nežinau, kas čia suveikia, ar čia kukurūzas slyvo skonio. Ar čia kas čia, ar čia dzikas padėjo. Ar čia du viename? Man patiko. Baisiai man patiko. Gal nepatiko tik tas, kad
nelynas, o karčius. Oba, kai jis čia davė. Pasirodo, jis dar čia. Jis dar nenuplaukė. Normaliai. Tu gal jau plauk? Na jau. Bandom vėl. Gal paeis. Nu blemba, greičiau ta saulė pasislėptų už debesėlių. Aš nebegaliu. Nieko nematau. Kas dabar? Kažkas pagaliau paėmė. Kas tas kažkas, nežinau. O, karasikas. Karasikas. Pagaliau. Kai jis duoda čia vaizdu? Normaliai? Amo, ateik čia. Pagaliau, rumčikas išlaukė. Va tai va. Карасяндикас. Пункт Ирсиди. Вот это его. Что если грыжолис? Вот шайка повезет. Не дитскас, бет. Карасяндикас. Nu, bet šitas jau iškart matėsi, kad normaliai. Nu ką, šį kartą reik paimti. Tai žmonikė praeitą kartą velnių davė, sakė, kad tu viską paleidė. Davai namo, ką nors nešk. Tai šį kartą paimsim.
Įtariu, gal reikia pašariuko biškį mestilt. Nes pagal tai, kiek ten žuvies mačiau, tai turėtų greitai ten aprinkti visą tą pašarą. Tai manau, kad reikia mestilt dar biskelį. Plius apsibaidė, aišku, tas karšis čia dėjo biškį vaizdu. Žinokit, šaika, nežinau, ką čia daryt. Jau to 8 ryto, kibimukas visiškai nurimo. Dar pirmai vis kars nuo karto kažkas patampydavo. Dabar jau absoliučiai netampo. Ani barkšt. Dar vieną variantą pabandysiu. Dar kartelį uždėt naktinį slieką. Jeigu ir tas nepadės, tai nežinau. Turiu dar minčių vakare atlėkti. Nes vakar vakare kibimų buvo. Tik aišku nieko nepagavau. Bet burbuliukai ėjo labai. Tai gal sakau, linai buvo atėję, gal reikėjo naktinį slieką. Bet aš neturėjau. Tai vat galvoju, gal vakare pabandysiu naktinį slieką dar uždėti. Aš nežinau, čia visokių minčių turiu. Bet ko gero vis tiek dar. Ta prasme, neatsisveikinsiu visiškai. Greičiausiai atsisveikinsiu iki vakaro. Na, jeigu jau taip atsitiks, kad vakare nebūsiu, tai ką tada? Bus taip, kad nebūsiu. O šiaip tai, ačiū tiem, kas žiūrėjo rytinį kibimuką. Nu, jeigu bus vakarinis dar, tai pasižiūrėsim dar ir vakarinį. Tiksliau pasižiūrėsit, kas norėsit. Ai, tiesa, dar vienas dalykas. Turiu namuose Carb Zoom'o kėdę, fiderinę. Jis, aišku, naudota porą kartų, bet realiai kaip nauja. Tai ten laikiau žmonai, galvojau, gal žmona kada varys žvejoti, bet žmona žiūrėjau taip ir neusikabina ant to reikalo. Tai be reikalo aš ten tik tai, nu vieną žodžiu, be reikalo man ten vietą užima. Tai galėčiau kažkam padovanoti iš žiūrovų. Tai vat, jeigu kažkam labai reikia kėdutės, neturint ten ko prisėst per žvybą, tai komentaruose parašykite, nu ką parašykite. Parašykite, noriu kėdės. Ir tada runčikas, nežinau, kažkokiu būdu, dar nesugalvojau kokiu, nors tiksliai reikėtų pagalvoti, nes aš tai, pavyzdžiui, ten tos programėlės neturiu, kur ten, nu, žodžiu, atrenka iš visų, tai reikėtų kažkokią užduotėlę sugalvoti. Tik dar nežinau kokią. Ir kokią sugalvoti. Nu, žodžiu, jūs sugalvokit ir pasiūlykit. O tada jau mes pralošim, padovanosim tą kėdutę kažkam. Nu, o tam kartui tiek. Susitiksim vakare. Arba kitoj žvejybai. Iki.